Sveiki. Išnagrinėkime šiandien tangento funkciją. Nubraižykime jos grafiką, vadinsime jį tangentoide ir išmokime spręsti lygtis su tangento funkcija bei nelygybę su ja. Žinome apibrėžimą, kad tangentas funkcija yra statinio esančio prieš kampą, padalinta iš statinio esančio prie kampo, jeigu trikampis yra status. Todėl, jei nusibrėšime vienetinį apskritimą, tai yra apskritimą, kurio spindulys yra vienetas, ir nagrinėsime kampą beta atidėtą ant to apskritimo, jo dalinyje nubrėžta spindulys, tai galime pasakyti, kad trikampis A, B, C yra status, jeigu AB yra tiesėje x lygų vienetas ir tangentas kampo beta būtų statinis esantis prieš tą kampą, tai yra AB, kurį pažymėjo mažąja raidele A, padalintas iš statinio esančio prie kampo, o B šiuo atveju pas mus yra vieneto, nes buvo apskritimas vienetinis. A padalinus iš vieneto gauname A. Vadinasi, A ilgio atkarpa ir yra mūsų tangentas kampo beta. Todėl ir parašau, kad toje vietoje yra tangentas kampo beta. Jeigu nusibrėžčiau kampą gamą, nusibrėžiau raudonai, jeigu aš jį pratęsiu tol, kur kirs x lygų vienas tiesė, tai šitoje vietoje ir bus tangentas kampo gamos. Jeigu aš paimsiu kampą, kurį nusibraižiau mėlynai, pažymėjau jį raidelę fi, į tą pusę skaičiuojant jisai būtų neigiamas kampas, tai toje vietoje aš turėčiau tangentą kampo fi. Bet lygiai taip pat aš galėjau atidėti kampą alfa, štai šį kampą. Ir norėdama jo reikšmę rasti, aš turėčiau vis tiek pratęsti, kol kirs x lygų vienas tiesė. Tai tangentas alfa yra lygiai toje pačioje vietoje, kaip ir tangentas kampo fi. Man leistai atsakyti į klausimą, kada kartotis pradeda mano funkcija, kas kiek laiko. Pastebiu, kad tai yra kas pusė rato. Tai yra kas pi laipsnių. Jeigu aš paimsiu šią tiesę, kampą šitą, kur turėjau, ir pabandysiu jį nusibrėžti prie 90 laipsnių, matome, kad gautoji tiesė su x lygų viena tiesė, lygiai grečios, jos niekada nesusikirs, todėl sakysime, kad tangentas prie 90 laipsnių neturi prasmės. Jeigu žiūrėtumėm, kadagi dar taip yra, pastebėtumėm, kad jeigu mano kampas bus štai šitoj vietoj, prie 270 laipsnių, tangentas taip pat neturės prasmės, nes gauname lygiagrečias tieses. Atsakykime į klausimus, kurio prašė pirmoji užduotis. Su kuriomis alfa reikšmėmis tangentas neturi prasmės. Alfa, jeigu yra lygu 90 laipsnių, jeigu rašau laipsniais, jeigu radianais, tai būtų pi iš dviejų, kuris kartojasi po pusės rato. Todėl rašysiu plus 180 kart k, kur k priklauso sveikųjų skaičių aibiai. Kokie funkcijos yra apibrėžimo sritis? Tai apibrėžimo sritis, galim sakyti, yra nuo, jeigu einam neigiamąją kryptimi, šitoje vietoje yra minus 90 laipsnių. Ir jeigu einu, čia tinka visi kampai, tai ateinu iki 90 laipsnių. 90 laipsnių. Todėl mano apibrėžimo sritis būtų intervalas nuo minus 90 laipsnių, kurie kartojasi kas 180 laipsnių, iki 90 laipsnių.
plus 180 k, kur k priklauso sveikųjų skaičių aibiai. Kokias reikšmės įgyja funkcija mūsų? Mes pastebėjome, kad mūsų gali būti nuo minus begalybės tangentas iki plius begalybės. Todėl reikšmių sritis ir būtų nuo minus begalybės iki plius begalybės. O koks mažiausias periodas, mes minėjom, tai yra pusė rato, o tai yra 90 laipsnių, 180 laipsnių arba pi, mažiausias teigiamas periodas. Kaip kinta mūsų funkcija? Mes pastebėsime, kad jei mūsų kampas taip tame intervale didėja, tai tangento reikšmė atitinkamai padidėjus kampui kyla tangento reikšmės susikirtimai aukštyn iš karto. Matom aiškiai, žiūrėdami, ir sakome, kad didesnė argumento reikšmė atitinka ir didesnė funkcijos reikšmė. Todėl mūsų funkcija yra visada didėjanti. Dabar pašnekėkime apie lyginumą. Mano kampas beta yra teigiamas ir lygiai toks pat kampas fi, tik tai dabar į neigiamų kampų pusę paimtas. Reiškia, tangentas beta ir tangentas fi mane ir domina. Nes fi yra toks pat kaip beta, tik su minuso ženklu. Ir pastebiu, kad tangentas nuo minus betos, tai yra nuo fi kampo, yra štai ši atkarpa BC, o nuo kampo betos yra atkarpa AB. Jos visiškai yra vienodos, jeigu kampai yra lygus, tik viena yra teigiamoji pusiai, o kita yra neigiamoji pusiai. Todėl galiu parašyti, kad tai bus minus tangentas beta. Reiškia, mano funkcija bus nelyginė. Galime atsiversti e-mokykloje puslapį apie trigonometrinių funkcijų grafikų braižymą ir išnagrinėti tangento funkciją. Kaip atrodys grafikas, kai mes atidėsime visas reikšmės iš vienetinio apskritimo, kur dabar nusibraižėme. Ir matome, kad atidedant tuos visus taškus, turime štai tokį grafiką. Tai yra mūsų tangento funkcijos grafikas. Padarykime tai dabar savarankiškai. Atidedu pi į 6 kampą. Tai yra 30 laipsnių kampą. Gaunu, kur kerta tangento ašį. Štai čia nubriežta prie vieneto tangento ašis. Ir atitinkamai šitą skaičių ir atidedu prie pi 6 koordinačių plokštumoje xy. Dabar paimu kampą, padidinu ir pakeliu jį iki pi iš 4. Atitinkamai ateinu ir šitoj vietoj padedu tašką. Tai bus tangentas prie pi iš 4. Ir taip darau toliau. Atidedu pi iš 3 kampą, pratesiu, kol man kerta. Ir šitą reikšmę einu, žiūrėdama, ir atidedu prie pi iš 3. Štai šitoje vietoje. Analogiškai galiu tuos kampus imti ir dėti neigiamoje pusėje. Čia atidėjau pi iš 3 kampą ir einu ir padedu tašką prie minus pi iš 3.
nes neigia man pusė dabar jau kampą. Mėlynai iš jo nubraižiau kampą, kuris yra pi iš keturių, toj vietoj kirto, ten padėjau tašką. Ir galėčiau taip pat padaryti prie pi iš trijų minus, atidėčiau tašką. Ir štai mano, sujungu šituos taškus, prie nulio tiesa buvo nulis, aš gaunu tangento funkcijos grafiką. Jis yra begalinis, prie minus pi iš dviejų brūkšnelinė linija, prie pi iš dviejų brūkšnelinė linija, nes tangentas ten neegzistuoja. Ir dabar turiu pasiimti šitą tiesę, nusikopijuoti. Ir žinau, kad aš ją turiu padėti pasikartojančią, kas pi ką. Todėl mūsų grafikas štai čia ir kartotųsi. Ir šitas nusikopijavau ir padėjau. Jisai kartojasi kas pi ką. Tokiu būdu mes gavome tangento funkciją. Pasistengime ją dabar panaudoti. Pabandykite savarankiškai nusibrėžti tangento funkciją, kur kampas yra pusė x. Aš jums ją nubraižiau, mastelį pakeičiau, paėmiau, kad pi yra du langeliai. Pabandykite nusibrėžti ir pasakyti, kokias savybės jisai turės. O mes ateiname prie tangento funkcijos grafiko taikymo. Išspręskime lygtį eilutės C, kur prašo apskaičiuoti, kadagi tangentas x yra lygus šaknis iš trijų. Dar norėsiu išspręsti eilutę J, o kitas eilutės pabandykite padaryti savarankiškai. Norėdama išspręsti lygtį tangentas x lygus šaknis iš trijų, nusibraižau tiesę y lygus šaknis iš trijų, apytiksliai 1 sveikas ir 7 dešimtosios, ir žiūriu, kur mano grafikas kerta tangento funkcijos grafiką. Šį kartą pas mane vienetas yra 2 langeliai, pi yra 6 langeliai, taip yra lengviausia brėžti, ir žiūriu, kad grafikas kirtosi su tangento funkcija prie 2 langelių x ašyje, o tai yra prie pi iš 3. Ir kartojasi, jeigu pasižiūrėsite, kas 1, 2, 3, 4, 5, 6 langeliai. Vėl ta pati reikšmė susikirtimo. Vadinasi, mes galim pasakyti atsakymą, kad mūsų lygtis tangentas x yra lygus šaknis iš 3. Turės tokį atsakymą. Pi iš 3, kuris kartojasi, kas 6 langeliai, tai kas pi, rašau plius pi ką, kur ką priklauso sveikųjų skaičių aibiai. Jeigu aš spręsiu eilutę J, man nereikėtų brėžti iš naujo kažkokio tai grafiko arba jo stumdyti, aš aprasčiausiai įsivaizduoju, kad tai yra tangento X grafikas. Tik rašydama atsakymą, žiūriu, tokia pati lygtis. Tik tai šitoj vietoj dabar aš parašysiu nebe x priklauso, o rašysiu tai, kas buvo tenai kampe. X plus pi iš dviejų lygų šaknį iš trijų. Tai dabar aš rašau, kad x plus pi iš dviejų yra tam pačiam atsakymui, kurį aš ir buvau gavusi. Tai yra pi iš trijų plus pi ką. Ką priklauso sveikųjų skaičių aibiai. Bet man reikia rasti tik tai x, todėl prie abiejų pusių pridedu po minus pi iš dviejų, gausiu minus pi iš šešių, pridėjus prie pi iš trijų, o periodas pi ką taip ir stovės pašonėje. Tai yra jo eilutės atsakymas. O jeigu sprendžiam nelygybę, man reikės intervalų ir ypatingai apibrėžimo sričių. Jeigu aš norėčiau išspręsti nelygybę tangentas x mažiau už minus 1, nusibrėžčiau tiesę y lygų minus 1. Jeigu griežta nelygybė
susikirtimo taškus pasižymiu tuščius, kad jie netinka ir pasižiūriu, kokie tai taškai yra žiūrėdama x ašį. Kadangi žinau, kad mane domina tangento funkcijos grafikas, kuris yra po šitą tiesę, nes mažiau, jį paraudoninau visas atkarpėlės gabalėlių šituos. Ir sakau, kad matau, kad atsakymas mano bus. Intervalai x ašyje parodo štai šie. Iš ten imas x. Iš mano nuspalvintų raudonai intervalų, arčiausiai nulio, yra intervalas šis. Nuo minus pi iš 2 iki minus pi iš 4. Bet kartojasi, žiūriu, čia mano pradžia intervalo, čia kito intervalo pradžia. Matau, kad kartojasi kas 6 langeliai. Todėl spręsdama šitą nelygybę galėsiu parašyti, kad x priklauso intervalui atviram nuo minus pi iš 2 plus pi k iki minus pi iš 4 plus pi k atviri intervalo galai ir k raidė priklauso sveikųjų skaičių aibei. O jeigu manęs paklaustų, kokia reikšmių sritis yra duotos funkcijos tam tikrose intervaluose, ar uždarose, ar atviruose, ir norėdama atsakyti į reikšmių srities klausimą, visada turiu įsivaizduoti grafiką. Žinau, kad tangento funkcija yra didėjanti, ir jeigu intervalo galai yra uždari, tai man belieka tik tai juos įstatyti ir apskaičiuoti. O jeigu jie yra atviri, ar aš galiu įstatyti? Pabandykime. Noriu tangento 2x reikšmių tame intervale. Įstatau minus pi iš 2. Gaunu, kad tai bus tangentas nuo minus pi. Tangentas prie minus pi, galite ir skaičiuotuvę pažiūrėti, yra lygus nuliui. Lyg ir problemų nėra. Bet jei jūs įstatote pi iš 4, pi iš 4 įdėjus, aš gaunu, kad tai bus tangentas ir pi iš 4 su dviejotu susiprastina prie pi iš 2. Bet prie pi iš 2 mano tangento funkcija neegzistuoja. Reiškia, aš turiu analizuoti grafiką ir galvoti. Kampui artėjant prie pi iš 2, tangento funkcija eina į begalybę. Todėl aš galėsiu pasakyti, kad mano B eilutės reikšmių sritis bus intervalas nuo nulio atviro iki begalybės taip pat atviros. Pabandykime nubrėžti tangentą x grafiką, bet su minusu priekyje. Tai yra, aš turiu tangento funkcijos grafiką, o man dabar visas reikšmės reikia simetriškai x ašiai perdėti. Reiškia, aš galėsiu pasakyti, kad mano dabar visi taškai atsiras štai taip. Nulis pasiliko savo vietoje ir sudėjau visus taškus simetriškai x ašiai. Štai toksai ir būtų tangento su minusu priekyje grafikas. Minus tangentas x. Jis yra simetriškas x ašiai. Kaip matote, mūsų šita funkcija visada būtų mažėjanti. Aš galiu jų pribrėžti daugiau, dabar aš taip jau eskizus braižau. Ir matau. Apsivertė. Savybės nagrinėjant, sakyčiau, kad yra mažėjanti funkcija aktualu. Jinai vėl yra nelyginė taip pat. Ir pasikeitė. Dabar jinai bus teigiama intervaluose nuo minus pi iš 2 iki 0, o neigiama nuo 0 iki pi iš 2. Tai yra atvirkščiai taip, kaip buvo prieš tai buvusi funkcija. Periodas išlieka tas pats ir galima prie intervalo galų juos ir pridėti. Bandykit nubrėžti vairesnių funkcijų ir išsinagrinėti jų savybės. Sėkmės!